Ar tai treneriai jūsų komentaras apie rungtynės? Aš kovojom pergalę, turėjusiu persvarą įgyti anksčiau. Ypatingai pirmoje pusėje labai darėm daug gynybinių klaidų. Iš taip vadinamo scouting reporto neatskiriam kairę dešinės pusės, metikas, nemetikas. Norėjusi didesnės koncentracijos šitame, na, iš kitos pusės gana nemažą rotaciją naudojom, keituliuojom gynybos sistemas, tai galbūt šiek tiek ir patys išsimušėm save iš ritmo, bet laimėjom rungtynės. Ir kas dar norėčiau paminėti, turbūt pirmą kartą grįžau į Prienus, tekė labai nemažai kartų čia žaisti, kai nėra ne tai, kad Virgio Šeškus, nėra Aurimo Bartuškos, kaip jie vadina, kuris būdavo šių rungtynių visų siela ir tikrai teko nemažai praeiti nuo nacionalinės lygos, pradėti savo kelią LKL ir panašiai. Ir gaila, kad tokių žmonių nebelieka, tokių krepšinių mylėtojų, be abejo, šventa vieta tušė nebūna, bet tikrai norėjau paminėti, kad labai nemažai prisidėjo prie Prienų krepšinių ir gaila, kad jo dabar čia nėra su mumis. Kalbant jau apie šias rungtynes, po rungtynių Klaipėdoje jau kalbėjote apie tolimus metimus, šiek tiek kitų kampų norėčiau paliesti. Ar esate patenkintas progų susikūrimu iš, kalbant apie tritaškius metimus? Negalėčiau sakyti, jeigu lyginant su Klaipėdos rungtynėm, galbūt šiek tiek buvo žymiai geresnės progos, geriau šiek tiek įžaidėm kamuolį, na, buvo be abejo keletas metikų, kuris tas pats Karolis, kuris kelis visai laisvas nepataikė, bet čia yra vienas iš mūsų rezervų, kurį turėtumėm pagerinti, galbūt šiek tiek trūksto laisvumo ir paprasčiausiai pataikymą. Iš kur atsirasdavo daugiausiai tos problemos asmeninėje gynyboje vienas prieš vieną, ten su Jalenu Washingtonu, Brandonu Brownu? Na, paprasčiausiai keitėmės ginamaisiais ir kai keities ginamaisiais labai svarbu žaidėjo asmeninės savybės. Tai žinom, kad Washingtonas ne mes veršiasi dešinę, bet praleidžiam. Tas pats Braunas, kad norės grįžti į dešinę, norės, tai vadinam, rejectinti užtvarą, na, iš tokių paprastų dalykų kažkiek per žemai pasikeitėm, didelis turėtų aukščiau išeiti ir dar turėjom baudas, kurias galėjom panaudoti. Taip kad tokie dalykai, kur galėjom atimti taškus, o davėm. Ar klausimas, kuris turbūt sezono metu šiek tiek įgris, kada jau galima tikėtis 12 jaunųjų žaidėjų pamatyti Lelevičių, tą patį Matėjų Kryvą? Na, visų pirma, dar turim klausimą, kaip visus šitos žmonės rotuoti, nes nesinori dabar nuo kažko atimti laiko iš tų 12 esančių, kurie šiandien žaidė. Nes sezono pradžia ir jeigu tu neįtrauki vienas į kitas rungtynės, praranda ritmą, gal net kažkiek ir motivaciją, energiją. Taip kad manau, kad šiek tiek sezono įsibėgėjus, dabar kol kas visi sveiki, kol kas žiūrim dar iš šito žaidėjus, na, o jaunimas gaus patirties nacionalinių lygų ir be abejo, kai turėsim progą, be abejo, tiek Kryvo, tiek Lelevičių išsikviesim. Jau kitą savaitę laukia startas Eurolygoje, kas po šitų, tarkim, dviejų LKL rungtynių labiausiai neramina prieš startą ten? Na, šiek tiek įvedėm naujovį savo gynybą, tai reikėtų, na, su mintim įvedėm, kad dar turim keletą rungtynių, kad šitą patobulinti iki Eurolygos, kad būtų geriau. Be abejo, polimas nejaudina, polime gana neblogai susikūrėm progas, turbūt labiausiai Eurolygoje jaudins gynybą, atimt taškus, priverst varžovą žaisti neparankų klampų krepšinį, tai turbūt gynybą reikėtų pagerinti. Tai trener, jūsų komentaras apie rungtynės. Ką, visų pirma, sveikinam Žalgirį su pergalė. Noriu padėkoti ir galiam, kad susirinko šiandien nemažai palaikiamus. O šiaip tai varžybos, taip įsireikščiau, gal pabandėm pasimatuoti raumenis. Tai pabandėm ir matom, kada reikia mums labai daug kočiuoti. Tai tiek. O džiugu, kad laikėmės varžybose iš tikrųjų tris kėlinius, gale pritrūko tų jėgų, naudojom visą rotaciją. Ir tu gal dėl to ir naudojom, kad nepervargtų visi ir turim sunku schedulą iš tikrųjų. Na, ketvirtam kėlinį atrodė dar tas rezultatas toks 14 taškelių, nusprendėt antrų penketų žaisti, negaila to galutinio rezultato protokolė dabar? Ne tai, kad gaila, nusprendžiau, kai buvo apie 14 kažkur taškų, matau, kad jau visi įsikvėpė, tai ten 3 minutės be buvo likusios ir nusprendžiau, kad reikia kitus naudoti, nes šeštadienį vėl žaidžiam, paskui antradienį, tai sunkus grafikas. Kiek esat patenkintas Washingtono, Brauno žaidimu, ypatingai turėčiau mini situacijas vienas prieš vieną, prieš, tarkim, Žalgirio fiziškus, atletiškus žaidėjus? Ne tik jais, yra dar kai kurie lietuviukai, kur irgi gerai žaidžia vienas prieš vieną. Šiemet turime nemažai ginklų šitoj pozicijoje, kad gali sužaisti daug kas vienas prieš vieną.
kuo mažiau turėjom pernai iš tikrųjų. Tai tas kažkiek džiugina, nenoriu per daug čia girti, bet tikrai patenkintas. Susidarė įspūdis, kad rungtynių pradžioje varžovų fiziškumas, dydis šiek tiek išmušė iš vėžių, taip? Vienareikšmiškai, nes penki išeina tvirti, ginasi, kita penkita suleidžia vėl tenais rinktinės žaidėjai, jie tvirti, aktyvus ir labai agresyvus gynyboje, išmuša iš vėžių, neleidžia daryti derinių ir žaidėm daug paprasčiau, bet vis tiek, bet gale vis tiek išsilaikėm tos tris kėlinius, tas kažkiek džiugina. A, taip žiūrint, mažai žingsnelis į priekį, ką labiausiai norėtumėt patobulinti iki kitų rungtynių? Nu, sezono pradžia, aišku, bazė, visų pirma bazė, tai tie grįžimas greičiau namo, atkovoti kamuoliai, labai stingam koncentracija, nesusikaupė kažkokie, va šitas dalykas jaunimui reikia, va, vyksta metimas, visi žiūri kažkur, ne? Tai va pradžiai norėčiau tos bazinius dalykus, visi kiti dalykai gan neblogai gaunasi ir aišku, norėčiau, kad greičiau auktų visi tie jaunesni, kas yra, tai, bet kaip žinome, niekas per vieną naktį neužauga, nu, tai reikia laiko. Saugimo intencija, gal Mintautas Mockus ir buvo metamas į startinį penketą, kad tos patirties pasisemtų jaudulio? Nu tai jo, tai visi buvo metami tie jauni ir aišku, noris iš jų daugiau matyti tos kovos, kritimo ant žemės, nu negali, kad ten ateina, Butkevičius ir Kalnietis ima kamuolius arba jie krenta ant žemės, nenorėčiau šito daugiau matyti, tai jiems toks kaip mažas įspėjimas iš tikrųjų, bet šiaip tai geras jaunimas. Geras parengas, kaip sakant, tai pasišpagavo gerai.